Sybėt lažybos. Lošimo automatai. Sybėt. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangūs bičiuliai. Šiandien yra pirmadienis. Rytoj prasidės Eurolygos atkrintamosios varžybos, o mes su Linu Kleiza podcast'ą įrašinėjom 5 dienom prieš, kadangi abu būsim kitą savaitę išvykę į skirtingas pusės. Startuokim gal nuo vakarykščio mačo. Akivaizdu, kad Makabis labai norėjo Madrido Realo. Nemanai, kad iš jų pastangų ir iš to, kaip Madrido Realas atrodo pastaruosius porą mėnesių, visi jų norėjo atkrintamosios. Nežinau, kas jų gali norėti realiai. Čia suprantu, kad jie galvoja, kad jų nori ar kažką, bet tai yra labai pavojinga komanda. Labai pavojinga komanda. Jei jie pasirodys ir žais bent taip, kaip žaidė prieš Barceloną ir kaip buvo laimėtos varžybos jau Barcelonoje. Čia vienintelis galių mačas neblogas. Ar pastarosius du mėnesius. Jo, jie turi problemų, bet jei mes kalbame, kad tai yra veteranų komanda, tai yra ten daug žaidėjų, kurie yra ten buvę, yra labai gera gynybinė komanda, fiziška, didžiausias problemas jų yra, manau, polime, ką jie turi ir aš manau, jie Makabi gali labai stipriai išmušti iš vėžių. Iš visko su savo gynyba suskaldyt. Aišku, Makabis žaidžia geresnį krepšinį nei žaidė prie praeito trenerio, kas yra netikėta. Negalvojau, kad jau šita komanda bus nurašyta. Tai matyt, reikės sudarkyti mikroklimato, ne? Nes čia tas strategas, kuris dabar taip diriguoja puikiai tą komandą, jis iki tol per visą karjerą tik tai vieną mačą buvo berods treniravęs, kaip vyr treneris komandai, jis sporto direktorius buvęs. Tai čia ne taktinių pokyčių kažkokių reikėjo, ne? O nuims spaudimą nuo rūbinės? Nežinau, gal visko įnešė daugiau ir tas treneris paprasčiausiai neveikia, žinai, atsukam sezoną atgal. Ar kurie labai daug pralaimėjo tų varžybų ten vienu tašku, ten kažkas ir sakė, kaip nesiseka, bet iš to ir susideda krepšinis, yra priežastis, dėl ko tu pralaimi galus, atėjo kitas ir panašu, bent kažkuriam laikui viskas sutvarkė. Jie talento turi daug, ganėtinai daug, bet sakau, Madridas yra žiauriai pavojinga komanda, jei tu nori su jie susitikti ir matėm, ką jie padarė praeitais metais, net būdami be daug žaidėjų Efesui, kokį vargą sukėlė realiai. Tai dviejų nebuvo, ne? Esminių žaidėjų Kampaso ir Deko. Jeigu aš gerai pamenu, kol kažkas dar traumatas buvo. Nu, bet ta komanda buvo išparduota, išsibalansavus stipriai ir niekas iš vis nieko nesitikėjo iš jų. Realiai, kad jie pasipriešins, net Efesui nesitikėjo. Bet ta serija per realiai vieną tritaškį buvo Realo kišeniai. Jo, jo. Tai, su ta patirtim ir su to Makabis vis tiek man savo žaidimų tokių, kur manau, juos galima padaryti, kad jie žaistų dar, suskaldyti jų tą polimą ir tai bus Realo pranašumas. Nepaminėjau, kad atkrintamosios prasideda balandžio 19 dieną, vėliausiai gali tęstis į gegužės 4-osios, jeigu prireiks visų 5 rungtynių. Šiaip mane kas stebina, žvelgiant formas, komandas šitą seriją pasitinka kardinaliai skirtingų sportinių formų. Makabis 10 pergalių ir vienas pralaimėjimas per visus turnyrus. Madrido Realas 4 pergalės ir 12 pralaimėjimų. Žvelgiant į reguliarkę, abi komandas po vieną pergalę ir abu close game'ai buvo. 7-2-7 laimėjo Makabis, po to pralaimėjo 4-75. Kas dar keisčiausia, kad net ir taip prastai žaisdamas Realas tiek pralaimėjimų, bet jie vis dar spaudžia pirmą gynybos reitingą visoj Eurolygoj. Iki tol komanda eilę metų dominavosi pagal savo tą uraganišką ispanišką polimą. Jie šiemet sugeba spausti geriausią polimo gynybos reitingą. Ir kaip galvoji, kur čia priežastis? Čia viskas sukasi aplink Valterį Tavaresą? Ne, čia nėra, kad viskas sukasi apie Tavaresą. Tavaresas yra viena iš tų priežasčių, bet esmė, kad jie pakeitė žaidimą praeitais metais daugą. Su daug netikčių jų gynybą spurtavo, ta prasme, ir jie turėjo į tą sezoną galą, man atrodo, irgi labai, labai stipriai pasidarė gynybinę komandą. Ir tu pažiūri visus žaidėjus, kurie jie turi. Turi Hangą, kuris, ta prasme, eina fiziškai ir spaudžia. Turi Taylorą, kur keičia dažnai, jie ten tuos kiekvienas, jie buselė, po to porijai. Jie, ta prasme, jie žaidžia labai fizišką krepšinį.
viskas ant baudos ribų. Žinai, prieš Barsą buvo rezultatyvas varžybos iš abiejų pusių, ne? Nors abi yra gynybinės komandos stipriai. Aišku, Barsą yra puolime, jie turi žymiai daugiau opcijų, kas susiję, nes turi žaidėjus gerus. Ir realo prašovimas su žaidėjais šį sezoną, jam tas matosi labai, labai sunkus puolimas pas jos. Ir labai daug kas paremta tokiu viens prieš vieną žaidimu, to kamulio, to judesio gero kamulio nėra. Ir, žinai, bet jei pamatysim stebuklingą Lulo atsigaus ir turės tą gerą seriją, tai bus visai kitas Realas. Ir aš tikrai manau, kad labai bus sunku Makabiui su Realu žaisti. Nemanai, kad Realui būtina įtraukti labiau žaidimą Nigelį Williamsą Gosą, jeigu nori pasiekti pergalę serijoje, turint omeny, kad Hertelė jau nebėra. Kas bus tas pagrindinis jų atakų organizatorius? Nu, tai kaip matėm, kaip jie ir žaidžia. Tai arba žaidžia... Užtenka tiek? Aš manau, ir taip ir žais. Panašu, kad gal suteik šansą Gosui, neaišku, kaip jis ir pasinaudos, bet Gosas jam, nežinau, ar tiek duoda, nes jis labai nekeičia jų žaidimų, nes jis daug irgi nori individualiai žaisti. Nėra tas žaidėjas, kuris sujungia visus ir įtraukia kitus, tai žaidžia Lulas, žaidžia kitas ispanas, kaip jisai... Fernandesas? Ne. Kaip to... Abaldė. Abaldė, užkrinta man jau pavardė. Ispaniškasis Čekas Eisonas. Jo, bet jis irgi nėra visi, ta prasme, žaidėjas, kuris gali patraukti tą ir sujungti, tai va tas ir gaunasi pas jos, o po to Hanga, kur ir Barcelonai žaisdavo žaidėjų. Iš bedos labai. Jis ten žaisdavo ir jis įsivarnėjo, bet tas, sakau, puolimas, aišku, bet viskas gali stipriai labai pasikeisti, jei Lulu pataikys metimus ir užžais savo žaidimą. Tu turi Fernandesą, tu Kozerą turi irgi, kuris gali. Bet jie žaidžia mažiau, nes dabar, matai, Realas labai labai susikoncentravęs yra į gynybą. Ir dėl to jie tą reitingą išlaiko, ir dėl to tą fiziškumą išlaiko. Dėl to ir Taylorą žaidžia, dėl to ir Hanga žaidžia. Jie bando savo tuo ūgių, fiziškumų užmušti ir, pavyzdžiui, prieš Barsą, tai jie žymiai geriau atrodė aikšteliai su Porėru, nei su Tavares. Nes Tavaresą lengviau užatakuoti, gal varžovą. Ir ypatingai Šarui dar, kuris tą moka labai gerai išnaudoti, tą patį darydavo su Žalgiriu, tą patį su Barcelona, tai taip, tai yra, žinai, sunkus elitinis tas didelis žmogus, bet išsitemti viską ir, žinai, jie būtų laimėję realiai tą baudą, kur sušvilpė, tai kaip ir buvo bauda, bet ten tokios baudos, realiai tu neturi tokios varžybos išvilpti. Kai užsilokino rankos ne, tai užsilokino, bet realiai tai kamuolys nėjo pa Šanly, ar taip nebūtų atkovojęs to kamulio. Tai ir 0,6, tai ten, žinai, nu, tokių baudų tai nešvilpė. Žvelgiant į Makabį, jų polimas laikosi ant trijų žaidėjo, ne? Scotty Wilbekinas, Jamesas Nunnally ir Ante Žižičius. Čia visi renka po daug taškų, bet esminė figūra yra ko gero Scotty Wilbekinas. Jeigu nukirsi jam galvą, tikriausiai ir visas Makabis subirės. Realo gynybos akcentas turi tiesiog būti pagrindinis. Aš nemanau, kad subirės. Pažiūrėjau, man tai, kai Wilbekinas, kai kartais prisitaiko, tu nebūtinai jis yra vien polimas žaidėjas, kai kartais sugeba gerai įtraukti ir visus tuos, ne? Jis kai kartais neforsuoja. Aš manau, matai, Realas turės gerus atsakymus Žižičiui, nes turi du didelius gerus, didelius žaidėjus. Tai, žinai, Nunnally turės sunku, nes Anjois arba Tayloras arba Hanga ir Dusins jį. Tai, nežinau, čia reikia pasiruošti tokiai gerai gynybiniai serijai, realiai. Ir aš manau, va čia ir turėtų būti Realo pranašumas tam visam. Aš galvoju, gal tas dalykas, kur eilę metų buvo kalbėta, jog Wilbekinas, ne tik kalbėta, akivaizdu, kad Wilbekinas yra skilė gynybui, prastai besignantis žaidėjas, pastangų daug nedinantis žaidėjas gynybui. Galbūt Realui tai yra labai paranku, turint omeny, kad jie neturi gerų gynėjų ar stabilių gynėjų, ne? Atakuoti Wilbekiną pagrindinis tikslas. Aš manau, Realo iš viso žaidybinis planas, tai kaip jie ir pradės, turėtų būti nuo gynybos. Jie pradės gynybą, nes ką tu besakytum, Makabi turi polimo žaidėjus. Ir jei tu juos polime sugebi išmušti iš jų ritmo,
Ir, ta prasme, iš tų patogių situacijų, kad pradėtų nervuotis, tai gynyboj jie jau taip nežais. Ta prasme, yra lengva, kai tavo polime gerai einasi gintis, bet tai tu išmuši tuos visus polimo žaidėjus iš tų visų jų polimo, ką jie nori padaryti. Tai aš manau, Realas turės lengvesnį laiką savo polime išnaudoti, nes vis tiek, ką tu besakysi, ten žaidėjai, kurie nori įmest taškus. Ir jie, žinai, jei tu neleisi jam tų taškų įmest, tai prasidės tos biški nervavimas ir tu galėsi suskaldyti tą Makabį. Galvoju, per abi komandą žvelgiant, kas galėtų būti žaidėjas X faktorius, kuris gal mus nustebintų serijos pabaigoj. Matai kažką tokio, kuris galėtų nulaužti seriją? Ja, bus labai įdomu. Man tai ne tiek Makabė, aš manau vis tiek. Serijoje žvaigždės turi žaisti, ne? Žvaigždės turi, kad tu laimėtum, dauguma tavo pagrindiniai žaidėjai turi vežti, bet realiai, manau, taip žiūrint, priklausys dar daug nuo veteranų. Ar Fernandesas sužais, ar Lulu sužaistas varžybas kažkaip. Iš kitų tu maždaug žinai, ką tu gausi iš visų. Va ten, kaip susidėlios viskas, tai... Bus labai įdomu ir ar atsidarys realui tas puolimas jų sunkus. Paminėjai, kad yra daug veteranų, ir ar jau privalomas ir bildas, sudėties pragdinimas vasarą, ar tokie dalykai iš lėto turi vykti, turim Jūlą, turim Fernandesą, legendas realą ir negali jų šiaip paleisti, ne? Turi aš manau, jie ir nenori paleisti, bet, žinai, realas gerai atsijaunino. Pas jos ganėtinai viskas normaliai, jie turi tų veteranų ir turi vyresnių žaidėjų, bet jie prašovė su žaidėjų. Realiai, jie prašovė su žaidėjų. Abiem. Nu, ir tu turi komandą, kuri yra vis tiek top 4 komanda Eurolygai buvo, ne? Ketvirtį jie liko. Realas? Ar penkti? Nu, jie nepateko į finalą ketvirtą, bet reguliariai. Ne, dabar reguliariam sezonui. Ai, reguliariai ketvirtį, jo. Nu, tai po šito blogų atkarpų, kurie jie turėjo, jie pradėjo, jo. Tai labai gerai. Jie buvo top 2 visą laiką praktiškai. Nu, tai žinai, irgi taip žiūri, mes realiai prašovėm su dviem žaidėjais, turim geriausią gynybinę komandą, kurią, žinai, kur ir Gosas turbūt ten turėjo įsipaišyti, žinai, kaip tas gal bandė jį pritempti prie to fiziškumo, kad galės gintis ir duos polime to, visi Hurtelis, tai visi žinojo, kad to nedarys ir polimo žaidėjas. Tai vis tiek tu turi top 4 komandą ir aš manau, jei jie išeis į tą finalo ketvirtą, jam reikia puikiai susitvarkyti su tuo kas laukia, tai įsispręsti žaidėją, nes grįžo Dekas, realiai, kur... Gali grįžti Kampaso, gal net, pažiūrėk, nebelas. Gali Kampaso grįžti iš NBA. Tai tu realiai, ir tas toks, žinai, tas blogas žaidimas ir tu prasidėjo, kai Dekas grįžo. Sutapo, jo. Tai kažkaip, žinai, Dekas gerai žaidžia, viskas ok, bet jie dar turi vieną žaidėją, kuris irgi žaidžia viens prieš vieną, nelabai yra metantis, ne? Ir tas, bet jis atidirba gynyboje. Bet polimas lengvesnis netampos. Jo. Bet polimas visiškai lengvesnis netampa jiem. Tai bus labai įdomu, žinai, ir tas ir tos taurės finalas prieš Barsą buvo irgi žiauriai fiziškos gynybinės varžybos, jiem pritrūko polimo. Ir prognozė tavo serijai, ką mastai? Aš tai manau, kad Realas laimė. Kiek? Nenoriu spėti. Aš spėjau. Nenoriu spėti, aš taip manau, kad Realas laimės. Manau, kad bus labai įtempta serija. Aš spėjau, kad Makabis, bet irgi galvoju, kad ne, serija gali būti tokia ir pošlikštė, 3-2 duodu Makabijai. Ir šitos serijos laimėtojas pusinalis susikaus su Barsos Müncheno Bayern poros nugalėtojų. Abu kartus sezone laimėjo Barsą prieš Bayerną, bet pergalės nebuvo lengvos. Buvo 80-72 Münchene, 71-76 Barcelonui sumoji, kiek čia 13 taškų per du grajus. Barsą irgi turėjo sunkių rungtynių, bet čia tikriausiai daug kas siejasi su tuo, kad jie jau kas antrą dieną žaidžia antrą mėnesį, kad jie buvo užsitikrinę pirmą vietą ilgą laiką, kad jie tikriausiai eksperimentuoja ir ruošiasi svarbiausiai sezono serijai. Ir tie porą pralaimėjimų pamestų taškų nereikėtų sutirštinti. Barsai yra akivaizdus favoritas serijos, jie jau žino, ką reiškia patekti finalą ir jie turėtų, jeigu ne 3-0, tai 3-1 turėtų susirinkti Bayerną. Aš manau, kad tikrai aiškus favoritas yra Barsa ir, žinai, čia Šaron 3 metai yra.
žaidėjai jau žino tą sistemą visą. Jie to spaudimo ten gauna tie, kad jie yra pasiruošę žaistas visas serijas, atkrintamasias ir ten pas juos tos, kaip jis treniruoja, tai kiekvienos varžybos realiai yra atkrintamosios. Ne, tas pats spaudimas, tie patys reikalavimai, tu esi viskam paruošta, tai Bayernas neturi pranašumo absoliučiai nei vienoj pozicijoj. Gal trečioj, nebent ne Lučičius, kur yra, gal bet tai ne, nu, jinai netiek svarbi yra šitam kontekste. Nu, tai Lučičius, sakykime, yra tas, bet aš manau, bus uždėtas ant jo akcentas. Bet treneriai jokio pranašumo, čia aišku Šaro pranašumas yra, ir tai aš nematau, kad čia realiai Bayernas galėtų sukurti tą, ką praeitais metais sukūrė prieš Milaną, kur vos neišėjo finalo ketvirtą. Barsa treti pagal polimą, penkti pagal gynybą, meta vėl nedaug tritaškių, Šaro komandas visą laiką meta nedaug tritaškių. Jis mėgsta ne tą žaidimą tokį klampesnį, ilgesnės atakas ir žaisti iki tikro. Čia šia priežastis yra, nes šiaip, kai matome NBA, kad eina visi ties tritaškių, nes labiau apsimoka pataikyti ir mes tritaškius. Šaras ir Žalgirį ir Barsa nemeta daug tolimų metimų. Šaras taip mėgsta, yra sistema, yra kada galima improvizuoti, kai kuriems žaidėjams yra galima anksčiau improvizuoti iš to, kas ateina Mirotičius, ne, bet... Lapro ir dar Rokas ilga šiek tiek. Nu, Lapro Vitola, tai aišku, nes jis turi su kamuliu ir dabar žaidžia visai kitame lygi, bet matai, tu kažką turi padaryti ir tada, kai atsiveria, tu gali spręsti tas opcijas, kur turi. Bet dabar, kai jis turi žymiai geresnių žaidėjus, nei jis turėjo Žalgirį, tai tu automatiškai turi duoti laisvės daugiau jiem ir gali, ir matėm, ir būna, ir Mirotičius ant greito tritiški metą, žinai. Bet ten jau jis turi būti tam ritme, kažkaip varžybos turi eiti tiksliai, jei tu žinai, tau tos atakos neina ir ta, ir tu atbėgi plieki tritaški, tai tas, tai jo, bet ten yra aiškus rėmai. Ir tu rėmų, žinai, tu turi laikytis ir pasi visada tas buvo, dėl to jis ir yra sėkmingas, kad moka išreikalauti žaidėjų tą visą sistemą. Zenitas pernai labai kankino Barceloną. Ir matėm Mirotičiaus problemas, tas pačias, kaip eilę metų buvo, siautė reguliarkiai atkrintamosis, dingsta į šešėlį. Mirotičius vis tiek privalo, nors ir Barsa turi daug gerų žaidėjų, kurie gali patraukti komandą, Mirotičiu jie privalo kankinti abiejose aikštės pusėse ir bandyti taip laikyti serijoje. Na. Per kur mušti? Ne, tai turėti? Aišku privalo, bet ar esmė, ar tu tą padarysi ar ne, tai nežinau. Sakau, Barsa turi daug ginklų. Turi daug ginklų ir žinai, ką gali nuo suolo pakelti. Turi Kuričių, kuris būna išėjęs, pakeičia daug varžybų su savo, žinai, tais tokiais quick hitting deriniais ir tritaškiais. Turi žaidėjus gerus, kas gali stipriai ir gerai kontroliuoti komandą. Dideli žaidėjai irgi tas pats. Eksumas tas pats tapo tokiu Eksumas tapo mačius žaidėjai. Jo, nes Šarui jis tinka. Jis ta prasme dar daro klaidų, neturi to metimo, bet jis yra geras gynybos žaidėjas. Jis yra... Ant kiekvieno kamuolio krenta. Ant kiekvieno kamuolio krenta, bet jis yra atletiškas, jis įsiveržia, jis gali sukurti, jis pasuoja, tai... Žinai, nu, žiūrint tą, jis vis geriau ir geriau žaidžia. Ir prieš tą realą paskutinėse varžybose gerai atrodė tikrai. Tai, žinai, tas atletiškumas, rankų ilgis ir gynybinė, tai dėl to jis ir žaidžia, nes jis gali gintis dar gerai, žinai. Jei jis tik galėtų pult su savo tuo tokiu vien polimu, tai aš nemanau, kad jis tiek Barsai žaistų. Nes tas polimas nėra ten kosminis. Greitose atakose, kažkiek kirtimuose. Ne, nu taip, jis tą gali, bet jei tu būtum keuras realiai gynyboje, nu tai nežinau, ar tu atsvertum tą visą, žinai, nei esi ten super metikas, nei ką. Pritariu tau, nežaistu, tu Barsai ir gal Eurolygoje nežaistu, jeigu nebūtų monstras gynyboje. Gynyboje tai vienas geriausiai besiginančių galo žaidėjai, dėl savo fizuchos, ilgų rankų. Jo, nu, įdomu, tikiuosi, jis liks sveikas, žinai, bet be traumų čia jo didžiausia buvo ta, vis tiek NBA ir kontraktai buvo duoti ir aukštas šaukimas ir prognozuotas. Top 5 gal net. Ir matosi tas atletiškumas ir po tiek traumų dar likęs tas atletiškumas ir viskas, žinai, nu, yra tikrai įspūdinga.
Mes abu matom akivaizdų Barcelonos pranašumą, bet Bayernas, kuo tave žavi šešta pagal gerumą Eurolygos komanda, turi jos tas gynėjus, Hilliardas, Voldenas, kurie neblogai susitvarkė šį sezoną, Lučičius trečioji pozicija, Rubitas, Otelo Hunteris gynybinis centras, turi neblogai sukomplektuota komanda, ko jai dar trūksta talento daugiau? Aš manau, jie žaidžia netoli maksimumą, ką jie gali žaist. Nu, ar tu gali tikėtis kažko labai daugiau iš tos komandos. Yra gerai sukomplektuota komanda pagal biudžetą, kurį jie turi. Tas pats buvo ir praeitais metais. Visada, sakykime, Žalgiris tokia komanda buvo, ne? Galime lyginti. Dabar jie pakeitė Bayernas tos paskutinius porą metų. Žalgiris buvo susikomplektavęs idealiai tais metais, kai išėjo finalo ketvertą. Ne, nu, geriau turbūt neįmanoma, ką ten Šaras padarė. Žinai, Misičius, Deivisas, Pangosas, Vaitas, nu ir eini, nu, tai kosmosas. Modelis, jie, bet gal komplektacijos modelis biškai principas kitoks, ar ne? Ne, nu bet principas kitoks, už tos pinigus susipirko, ta prasme, ta Jenki savo karjeros žydėjime, žinai, visi lietuviai. Tai Bayernas tuo, čia irgi tokia gali, žinai, monetą mest ir tau gal sezono gale pasiseks, kaip ir tada ir Žalgirį dar visai pasisekė gauta, Olimpiakosą ten, žinai, irgi kur Printezė ir dar Spanulis, jo, Printezė su traumas, Spanulį uždarinėjo, žinai, gerai jie. Lutinovas gal atnešė, aš nepamėjau. Jau karjeros pabaigoje ten, žinai, kai jie, bet tai aš manau, Bayernas, tai ko tu lieki šeštas tokioje ir lygoje, tu turi šansą kautis. Ne, lieko aštunti. Aštunti. Tu lieki aštuntą, žinai, ten galėjai dar su tiek problemų, su visais covidais ir ta. Tai nežinau, ta prasme, ar verta kažko daugiau tikėtis iš tos komandos, ar galima reikalauti geresnio sezono Eurolygoje, aš nemanau. Mhm, okay. Šiaip gauni, aišku, Barsą, kas bus be galo, nes pirma komanda. Aš galvoju, ar negali jie Zenito istorijos pakartoti, kur netyčiai vėlsi kažkokį master planą, Trinkeris kaip čia visi traukėme. Ir visko gali būt, bet nežinau, aš tai, nu, žinai, sunku pagalvoti, kaip tu Barsą, kad serijoje gali visko būti, tai gal ir gali. Manam grai gal labiau. Bet, nu, sakau, Barsa atrodo labai labai stipri iš visų pusių ir tie žaidėjai paruošti tom atkrintamosioms. Tai prognozė kažkokia banduosi? 3-0 ar 3-1? Aš gal 3-1. Aš galvoju, kad vieną gal jo, gal vieną Münchenę kokią ir paims. Šokam į kitą pusę. Pora, kuri yra, aš nenoriu sakyti, manom, įdomiausia, nes visos poros labai įdomios, bet Olimpiakos ir Monako tokia man sunkiausiai nespėjama pora. Atrodo, kad Olimpiakos sutvertas finalo ketvirtas žaidimui, visiškai universali komanda, ilgas salėlis, daug skirtingų ginklų, bet Monakas gerai užsikūręs ir aš galvoju, kad tas Maikas Žimsas čia gali ir striprizų pateikti. Jo, čia realiai kaip klydom. Ne, tikrai galvojau, kad tas trenerių keitimas neduos tokio efekto. Bet nežinau, gal Džeimsas vaistus pradėjo naudoti ar kažką. Nu, čia, aišku, nejuokinga, ten yra tie visi galvos reikalai, bet matėm, kad sutvarkė rūbinę ir, žinai, Sašas problema būdavo, kad ateidavo ir jau kai reikia žaisti didžiausius finalus ir viskas to žaidėjus ant tiek, kad jau ten nieks nenorėdavo žaisti. Realiai, tai ir tas pats buvo Lokomotyv ir taip toliau, žinai, tai, bet sutvarkė šitą, aš nesitikėjau, komanda realiai žiūrint turi tikrai daug talento, ne, Doncė gerai žaidė, turi pripažinti, turėjo labai gerų varžybų, ir, bet viskas atsistoja ant Džeimso, realiai viskas atsistoja ant Džeimso ir labai sunku prognozuoti, žinai, abi komandos tikrai žaidžia gerai ir tas atkarpas taip, Olimpiakos, sakykim, turi gal ilgesnį solelį, gal daugiau žaidėjo, bet man tai čia tokia žiauriai apylygė kova ir viskas, žinai, kai kartais tau tikrai, jei tau žvaigždė patems ir jei Džeimsas žais, nu, sužaista savo kosminį krepšinį ir pamatysim tą, žinai, ne ten durna su savo išsigalvojimais, kokie, žinai, ar jis supykęs, ar jis nori polime žaisti, ar jis nori pasuoti šias varžybas, tik tai apskritai, jei žais, ta prasme, tą pilną krepšinį.
kokį tai, žaidžia pastarojame. Tai, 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 tai tu jo nesustabdysi. Aš tai nematau, tu gali dėti sauginėjus, ten slukus ar... Vokapas bus tikriausiai tas, kuris... Vokapą, bet šiauriai bus sunku išmušti ir sustabdyti ir, ir, ir plius, žinai, Sašą tikrai sustatė ten juos, juos visus į vietą ir nėra tokia keura komanda, kur, žinai, ten 100 prasileis prie Žalgirį ar kiek jie prasileido, tada jau mažiau. Jo, tai... Barzokas ir gerai sustatęs. Reikia nukelti ko gero kepūrę prieš komandą, kuri dar pernai buvo 90 kokia nors, ne, plius minus. Dabar antra pabaigė. Polimo ir gynybos reitingas yra ketvirtas, abu ketvirti, tai rodo puikų žaidimą abiejose aikštės pusėse. Nežinau, du grai reguliariam sezone buvo visiškai tokie. Pirmą laimėjo Olimpiakos ant 21, pato pralaimėjo ant 20 išvykai. Nežinau, aš galvoju, kad čia labai svarbi serija Donatui Motiejūnui gali būti. Reguliarkė buvo nebloga, bet galbūt geras, gera play-offų serija gali jam stiprią paraišką į Lietuvos rinktinę gal duoti. Tai žinai... Svarbiausia kovose sprendžiasi tokie dalykai, o ne kaip tu atrodyti ten reguliariam sezonui. Ne, tai taip, bet Lietuvos rinktinė reikia nepamiršti, turi Sabonį ir Valančiūną. Tai yra vis tiek biški, nu, kito lygio žaidėjai šiuo metu. Kiek reikia centrų turėti tokiam Eurobasketą? Ne, turi, turi vežti savo visus geriausius žaidėjus visų pirma. Tai turi tokius du. Tai nežinau, bet Lietuva susiduria su problema, kad nėra ketvirto numerio. Doncija ketvirtas nelabai. Ir ne, ne, tu negali žaisti, ta prasme, su kuo tu žaisi Donatu ir, ir, ir Sabu ar, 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 ar to. Ne, Doncija, aš nežinau, kas ten turėjo tokių idėjų gal, bet iš savo šitam karjeros etapė, tai jis tikrai nėra ketvirtas numeris. Žinai, tu polime dar kažkiek gali kompensuoti, bet gynyboje prieš gerą ketvirtą numerį yra didelės problemos apsiginti. Tas pats Sabu yra, tas pats, žinai, tu Valančiūno negali statyti ant tų ketvirtų numerių, gerų ketvirtų numerių, nes tai, nu, gynyboje tu jam, jie nepripratė ginti tritaškių. Per lėt tam yra. Ta prasme, tai... Bet čia jam yra pareiškimas į didelį, nu, žymiai didesnį kontraktą kito sezono, nes jei šitą komandą išeis į finalą ketvirtą, tai, tai bus tas, kas buvo Žalgirį. Realiai visi žaidėjai, ta prasme, tavo kontraktą kelia stipriai ir, ir už tą visi atrodys gerai. Ir, žinai, aš labai tikiuosi, aš sergu, kad jis turės gerą. Gerą seriją. Aišku, aš sergu už savo komandą, buvusi už Olimpiakose. Čia tavo gal šiaip labiausiai palaikamo komandą? Ar tu... Ne, aš, aš noriu, kad Barsą laimėtų. Ta prasme, girdi, nu, žaidžia lietuvis, 3-4 lietuviai dirba, ar kiek, žinai, Šaro pirmą Eurolygą, kur turi laimėti, čia aš irgi, nėra klausimų už ką sirgti. O šiaip Doncijos sezonas tave nustebino? Mes pakankamai skeptiškai žiūrėjome, sakėm, kad gali duoti naudos Eurolygoje ir tikriausiai duos polime naudos, gynyba tikriausiai bus silpna ir yra silpna, bet žiūrėkint, atsitęsus 19 minučių, 12 beveik naudingumo balų. Play-offų komandoje dar. Play-offų komandoje, ta, ta prasme, iki trenerio pakeitimo nestebino. Buvo prastai, jis pasižiūrė apie išvykimą. Po to tikrai turėjo gerą atkarpą. Ne, jo talentas matosi, polime talentas matosi. Tikrai krepšinio supratimas, IQ ir, ir kai Džeimsas pakeitė savo žaidimą, žinai, viskas ir treneris ir pamatėm tą, kad nu, jis tikrai dar Eurolygoje gali žaisti ir gerai žaisti. Turi kokią nuomonę apie trenerį Barcoką, Eurolygos čempioną? Jisai čia yra esminė figūra, kaip susitvarkė Olimpiakosas. Ar tas, kuris komplektuoja komandą? Ne, viena iš esminių. Kada Spanulis baigė karjerą? Irgi svarbus momentas. Aš visada sakiau, kol jis dar bus, Olimpiakosas turės daug problemų. Labai varžovai naudodavosi. Jie, jie leido, kaip, pavyzdžiui, Jenkiui leido užbaigti karjerą, ne? Jie leido užbaigti tam, tam. Ir kai ir prasidėjo Olimpiakoso tas nuopolis, sakykime, žinai, kai gauno Žalgirio tą neišėjo finalo ketvirtą ir, ir, ir po to jau, nes vis tiek tai žaidėjas labai daug reikalaujantis ir polime kamulį ir taip, ir kad jis bandė nueiti tą biškį rolę, kilt nuo solo ir taip toliau, bet Olimpiakasas negalėjo, tai jie, jie ir perdarė, jie tą visą, nepasakyčiau, kad atsijaunino, bet pasiėmė taip, jaunesnius žaidėjus, gynybinius žaidėjus, kas su Vokapu susiję, žinai, Slukas yra poliminis, Dorsi irgi poliminis žaidėjas, bet paėmė va gynyboje, kad tu turėtum pagrindinį vas neįžaidėjo Vokapą, ne, kuris ten daužas spaudžia raninant tą komandą. Tai, na, iš karto tapo geresnė gynybos komanda ir tuo pačiu polimo geresnė komanda.
tai žinai, turi, jie turi ginklų tikrai. Ir aš vis tiek, nežinau, sunku prognozuoti, kad šitoj serijai bus. Aš tikiuosi, kad šita, gal mes iš viso, žinai, pjaunam, gal šita serija bus 3-0, 3-1. Bet jeigu bus 3-0, tai iš graikų pusės. O kita serija, žinai, bus kosminės visai te ar te. Nu, aš sakau, sunkiausiai nuspėjama. Netikėta, bet... Aš tai noriu sėkmės palinkėti lietuviui, bet aš noriu Olimpiakos finalo ketvirtį. Man atrodo, jie verti, man atrodo, labai gera komanda ir nusipelnė, absoliučiai ten būtų. Nusipelnė. Kitas klausimas yra Tomasas Vokupas. Graikai skalpoja Vokupas, jis ir gali nėra patenkinti. Ir aš galvoju, gal jie taip aklai žiūri į stetsus, tik tai ne taškų grafą, trajakų procentą. Ir šitas dalykas yra, kuris jiems netinka, nes jie turi antrą komandą Eurolygoje po daugelio metų Olimpiakos sugrįžo. O jie sako, kad mes turim žaidėją, kuris 600 ar 700 tūkstančių dirbo per sezoną, bet renka po 5 taškus, trajakus pataiko po 25 procentus, išmeta po 2,5 per mačą ir naudingumo balai yra tik 7. Bet jis duoda daug daugiau naudos, kurie nesispindi šitos skaičiuose. Gynyba išliko tokia pat puiki. Kamuolį gali pristatyti, į kurį reikia aikštės pusę, trenerio žaidėjas yra, ne kažkoks laisvas menininkas kaip Maikas Džeimsas. Ne, jis yra visiškai trenerio žaidėjas. Jis yra visiškai trenerio žaidėjas, gynybinis žaidėjas, daug kur. Aš niekada, kaip ir kalbėjau, ne kartą netikėjau, kad jis bus žaidėjas, bet... Jis gerą sezoną turi tavo akim priei. Žinai, aš manau, jo sezoną reikia vertinti su komandos sezoną. Jis toks žaidėjas yra. Jo, žinai, komanda antra ir išeina į finalo ketvirtą, tai taip, tada jis turi reiškis gerą sezoną. Aš galvoju, kad apsipratęs antrą sezoną pas tą patį trenerį. O gal grįžti Žalgirį, gal jį paleis? Aš manau, kad čia pakels trajakų procentą ir bus dar geriau. Aš manau, ten net nesmė, tas trajakų procentas yra, žinai, jis turi savo užduotis, ką jam reikia daryti ir matė visai kitokį Žalgirį su jo žaidimu. Quinn Seis, aš galvau, kad nuostabus papildymas sezono įgoj, nes man jis labai patiko Maccabi komandai dėl savo gynybos, ne palimų. Ir aš galvau, ir taip tokia gera komanda pasiėmė Quinn Seis, tai jie iš vis gali net ir Eurolygą nusinešti. Jie vis dar gali, bet Quinn Seis nežaidžia, jisai sėdi ant bankės ir nežinau, ar ne formų, ar traumas, jokių gandų pats apie tai negirdėjau. Aš jie, ta prasme, pasiėmė, bet už jį yra geresnių žaidėjų tenai. Tai aš nemanau, kad jis turėtų žaist. Ta prasme, ką jie turi daug, jie turi nemažai didelių. Papa Nikolajus, Vezenkovas, šitie... Nu, Vezenkovas, žinai, ten jį gali... Turi didelius, žinai, Nikolajus, tas... Papa Nikolajus. Ta prasme, jis yra trečias numeris, žinai, tikras. Vezenkovas tu ketvirtų gali, jis ten... Nu, aš tai nematau, kur ten jam daug žaist. Realiai. Nematau. Man tai jis yra okei žaidėjas, jis ten, žinai, galvoja, kad jis yra geresnis žaidėjas, nei realiai yra. Jei jis grinai prisiimtų tą savo rolę, ten, žinai, tas 5 minutės gerų gynybinių žaidėjų ir pasiimt polime kamalį ir įdėtų, viskas gerai, bet jis dar ir polime nori uždalyvauti kartais per daug. Tai žinai, tas jo, aš su jo esu dar turantis žaidės, tas visas jo haipas, ten, kai jis jaunas, likęs tas pats, tas jis biškai išeina iš proto, kaip žaidėjas, žinai, ten jį lengvai išvaryti. Nežinau, aš tai toj komandai nematau, ten jiems didelės rolės. Vezenkovas, man atrodo, dar paskutinis šita pora topikas, kuris negauna tiek daug mėlės, gal kiek turėtų gauti. Jisai tik 3 mačius nerinko 2 naudingumo balų skaičiaus. Jis antros Eurolygos komandoj rinka po 18 naudingumo balų. Didelis kūnas, didžiulė energija ir trajaką pataiko. Nuostabus pataikymo procentas iš 2 šiam 9 net. Kertinė figūra šitos komandos tapo. Ar Kostas Lukas yra kertinis? Aš manau, abu. Nes matai, Vezenkovas net kažkur yra ir MVP diskusijose. Nors ne, jis turi labai gerą sezoną ir viską, bet, žinai, tikrai daug kas priklausys, kokias Luka seriją turės. Ar mes pamatysim tą gerą seną Luką, ar pamatysim praeitą sezoną Luką. Šiemet jis gerų turėjo daug mažų. Tai, žinai, gerą sezoną. Nu, tai dabar, jei jis sužais gerą seriją ir gerą sezoną, ta prasme, tai tas padarys didelį skirtumą. Ok, aš duodu 3-2 Olimpiakos. Šitą. Ką tu manai? Finalinis savo spėjimą duosi, ko? Finalinis spėjimą? Nu, davai, tada šimu 3-2 Monaką.
prieš savo komandą. Arba čia iškirps, nusius kas nors olimpiakas. Ne, aš ta prasme, aš sargu už olimpiakas. Ok. Ne, aš... Nežinau, taip. Gerai, tu į Monaką aš olimpiakus. ne, aš jau 3-2 pasiėmė olimpiakas. Kas triumfuos šitoj serijoje gaus stiprų varžovą pusinalį, nestiprių nėra rimtamosiuose. Milano Olimpija prieš Stambulo Anadolu Efes. Ketvirta ir penktos komandos, tiesa? Ketvirta prieš penktą. Ne, man atrodo. Ar trečia šešta? Trečia šešta. A, jo, trečia šešta. Ir absoliučiai skirtingų filosofijų klubai gal galim būtų taip teikti. Milanas, griežta, Mesinos ranka, gynyba, reitingas trečias turinere, Anadolu Efes. Nežinau, Atamanas gal griežtokas, bet laisvės pakankamai daug ir palimas yra pirmas visoj Eurolygui. Pas Atamanas sakė dar prieš porą gal savaičių, ne, kad jeigu nueisim į ketvirtą, mes jį ir laimėsim. Jis kaip visą laiką spinduliuoja to pasitikėjimu, bet šitas gali įvykti. Jeigu Anadolu Efes prasmuks į ketvirtą, ten aš, nu, vienas maršas jis kalėmė jau easy, galim būtų įsivaizduoti į triumfą. Čia viskas priklausys... Kokio Efesas bus nusiteikimo? Ta prasme, jie visada sakė, kad mes veteranų komanda, mes pasiruošę tam ir taip toliau. Tai pamatysim, ar gali tą mygtuką įjungti, ar negali to mygtuko įjungti. Ar jie turi pakankamai talento laimėti Eurolygą? Tai aišku, jie turi. Bet, kaip matome, realiai čia jiems būtų vos net trečia Eurolyga pagal tą to... Atamanas tikrai taip sakys. Tai visus skaičiavimas, tai tą yra labai sunku padaryti visų pirma, bet jie tikrai gali, aš manau, jie yra favoritai šitą seriją, laimėti, Milanai bus sudėtinga sustabdyti visų jo žaidėjus, turi daug ginklų ir turi patirties, jie buvę, jie darė, jie laimėjo. Tai aš sakau, kad Mila, tai yra Efesas laimė šitą seriją. Aš pasirašęs 3-1 Efeso, nors galbūt Šilsas keičia situaciją, grįžęs prieš porą savaičių. Kiek jis tavo akimis svarbus? Svarbu Šilsas tą Milano žaidimui visam, bet nežinau, mane Milanas nežaidė, nežavė tiek nei jų tas žaidimas, nei manau, kad Meli toks didelis nusivylimas, bent mano akimis 9 taškai, kokie 7 reboundai grįžęs iš NBA taip kažkaip vis tiek to žaidimo laiko daug gavo ir viską, bet jis patinka 30 brangiausių Eurolygos žaidėjų, tai tikrai ne, aš tikrai tikėjausi daugiau iš jo, kad jis geras gynėjas ir gerai ginasi, tai jo, bet matėm Fenerbahčiai, kokią ant pačio galo turėjo rolę viską, aišku, NBA išvažiavo, ten viskas visai kitaip, žaisti nelabai galėjo tenai, tai grįžo ir vėl matom tą tokį senesnį mėlį, su kuriuo aš dar žaidžiau ir toks tam polime vengėsi imtis iniciatyvas. Ir pažiūrėsime, jo ta blanki serija bus šita, tai dar turės daugiau problemų. Šiltas yra žadėjas, kurį Žalgiris kažkada dairėsi, dar pamenu prieš tai, kai jis pasirašė su Vitorijos Baskonija. Vienas geriausių trečių. Aš irgi Šiltą norėjau pirkti. Ir rytą prieš Baskus? Ką? Dar pie, bet man pasakė, kad tau ne. O jis tada buvo tiesiog iš universo, ne? Ne ta žaidėjas. Prieš Baskus, jo. Bet mes ten, nu, taip sezono įgojo ir jau buvo susitarę. Bet aš galvoju, jis prieš Baskus kur žaidė. Ai, Frankfurt, tos Skyliners ir Trento Aquila, tai... Ja, taip, 17-18 sezonas ir buvo Trento Italijoje. Iš Italų, tai ir mes ten anksti bandėm, bet... Galėjai tuo metu pamatyti, kad va toks bus žaidėjas per keletą metų? Jis įgėnas geriausiai trečių numerių, čia gali dėti tą pačią lentyną šalia Lučičiaus, ko gero. Jo, ta prasme, jis vienas geriausių polime yra žaidėjai, jis turi du judesių, gali gerai vienas prieš vieną žaisti. Iš vidutinio primėto metimų kokio. Nėra super atletiškas žaidėjas, bet toks, kaip pasakyčiau, toks moka išnaudoti savo kūną. Gerai, turi judesių. Milano polimas vis dėlto priklauso nuo dviejų krepšininkų, tai Rodrygės ir Delainio, ko gero, reikėtų sakyti, ne? Jie pakankamai laisvės turi. Rėmai ir griežta ranka Mesinos jaučiasi gynybui. Polime daug kas duota Rodrygėsui su Delainiu. Tai taip, nes turi dar jie ir tų
kitų, kurie gali būti skoreriai. Tai Troy Danielsas tenai. Taip, kur gali realiai padaryti skirtumą, kaip jiem niekas neina, bet žinai, kas mane labiausiai neramina dėl Efeso, kad jų tas toks užstrigimas. Ir čia jau pas juos pasikartoja daug. Atžaidžia kosminius du kėlinius, trečią kėlinį jų nėra. Apskritai, tas pats, nu, pas juos dažnai pasikartoja. Tas pats buvo prieš Realą praeitais metais. Šį sezoną daug kartų, atrodo, kosminį krepšinį žaidžia. Ir kažkas visiškai sustoja toj komandai. Čia toj serijai su Realu jo atkrintamosi. Tai toj serijai, bet ir šį sezoną buvo N varžybų, kai tai atsitiko. Ir ta prasme, tu žiūri, ir jie turi tų gerų tikrai žaidėjų, kas gai, ir taip kažkur viskas dingsta. Taip, bet čia akis turi trenerį tą kryptą, ką daugiau? Aš tai iki šiol nežinau, nieks turbūt nežino, koks yra Tamanas, kaip ten superinis treneris, ar ta, nu, nemačiau, kad kažkas įdėtų į tą pačią lentyną, kai yra Želko Bradovičius ir taip toliau. Tai esmė, kad ar jie išlaikys tą koncentraciją visą, nes būdavo tikrai tokių varžybų, kurie atrodo, nu, kosminė komanda, geriausia Eurolygos komanda, be klausimų, ir ateina kokią 10 minučių ir jų nėra. Tai arba išlygina, arba pasidaro minusas, ir tas keiščiausia buvo. Ta, aišku, ta praeitų metų serija su Realu iš vis tam buvo kažkas tokio, kur Realas tas kaip pirmas varžybas, ar kada jie ten pagrįžo. Pirmas du, palauk, ne, kaip buvo 2-0 ir po to 2-2. 2-0 buvo, grįžo į Madridą, man atrodo, ir ten pralaiminėjo daug ir sugrįžo. Jo, ir antrą grai, ir ketvirtą irgi daug pralaiminėjo ir vėl sugrįžo. O po to penktas grajas jau buvo įtemptas, tai irgi toks va, dingo ir FSS turi tą problemą. Ataman irgi laukia iššūkių kaip Kaziui. Nėra, tai jie gal vienintelį Eurolygos trenerį, kurie vadovaus ir Eurolygos komandai rinktiniai. Matėjai, ne, kad jisai oficialiai gal dar nėra paskirtas, bet jau šaltiniai. Jo, tik gerai, kad žinai, gal ir oficialiai. Turkijos rinktinė ten nėra, kad jie daug ką pretenduotų, turbūt. Ateina Alperinas Sengūnas, gal ten kokią nors kartą ir auga nauja, turbūt. Nežinau, čia reikėtų dar pasigilinti, bet Justin Rokės Asentriukas visai neblogas, atrodo, bent jau europiniam krepšinį. Nu, tai, bet turkai, sakau, kažkodėl visada turi problemų su savo rinktinė. O Anadolu Efesui, manau, kad motivacijos netrūks. Aš galvoju, kad tai paskutinis sezonas šitai grupiai žaidėjai. Manau, kad čia galbūt jau atėjo laikas ir skirsitis. Jau šie pirmieji ženklai buvo šimet. Dabar jau kalbam apie Larkino, gal net ankstyvos susitarimo su Realu. Micičius galbūt NBA. Dunstanas jau per senas. Šiaip daug senų yra tokių veteranų. Sena komanda. Pagrindinis tas koras yra jau senas, gali žiūrėti James Anderson, Singleton, Rodrygas Beboja, visi virš tricoko. Tai aš galvoju, kad čia paskutinis, ir dar Simonas, paskutinis čia šuvis, motivacijos bus daug. Aš paskutinis šuvis, jo. Ir kad šitą seriją tikiu, kad laimės. Simonas yra seniausias iš jų, man atrodo, aišku, gal su Dunstanu, nežinau, kiek Dunstanu. Jie panašaus amžiaus, 36. Ja, bet iš tų žaidėjų, tai Simonsas, aišku, Larkinas išeina į Realą, turbūt yra tiesos daug, nes jau apie tai rašė ir turbūt susitarimas kaip ir yra. Gali būti, kad čia Grigonio istorija. Jo, jo, nu tai žinai, ar matai apie kažkokį kitą žaidėją, kad taip išeitų? Tai va, labai retai būna. Tai. Labai retai būna ir dažniausiai tai būna tiesa, tai galbūt tai ir yra ten, ar jau bent beveik garantuota, kad tai bus. Tai jei tu išimi Larkiną, Simonas vis tiek jau, nu, jau dabar turėjo sezoną daug traumų ir taip toliau. Tai, bet po to turi MVP, kuris vėl žaidžia MVP ritmu, Misičius kosminį sezoną turi ir ta komanda ten ant jo daug laikosi, tai sakau, labai sunku nurašyti komandą, kuri turi tokią kaip Misičių, Larkiną, kurie gali patys laimėti tas varžybas. Milanas laimėjo buvo kartus reguliariam sezone prieš Anadolu Efes, bet tai jau nieko nereiškia, šiaip įdomi bus parašyta, irgi visas keturios poros yra įdomios. Mes dar su tavim grįšim po... Jo, bet ir tas paskutinis, kaip laimėjo Milanas, jis irgi, ta prasme, Efesas žiauriai gerai žaidė. Atrodo pradžioj, kad nu, nebus šansų daug Milano. Aš nepamenu. Ir po to Milanas pagrįžo į tas varžybas ir sugebėjo išsitraukti ir laimėjo. Okay. Tai, nežinau, man tai, sakau, Efesas va, dėl to neramina, kad tu matai, per varžybas gali abu blogus veidus pamatyti. Dviveidę komandą galim šokti į reklaminę pertraukėlę ir tada persim reguliariai sezono vietas ir Oskarus. Sibet lažybos, lažybos, lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki sugrįžę, jūs eteryje laida Pick and Rollas, Linas Leiza, Rokas Pakėnas, aptarinėjame Eurolygos ketvirtfinalius ir visą reguliarųjį sezoną. Sudėliokim taškus ant į
dėl reguliaraus sezono, keletą nominacijų, aš tau siunčiau, sugalvojęs buvau vakar ir teigiamų, ir neigiamų. Sezono žvaigždė MVP. Priplojam dėl Nikola Mirotičiaus, nes šiaip įspūdį žiūri daro ir ketvirtfinalis. Ketvirtfinalis gali suplokinti šansus Mirotičiaus arba iškelti Maiką Džeimsą, tarkim. Jeigu koks nors Monako nukal Olimpiakose, galbūt jis gali pretenduoti ir MVP sezoną. Tada tikrai gali pretenduoti, realiai. Ir, žinai, tas pakeitė, aišku, norėtųsi, kad ir tas būtų pripažintas ir pirmos vietos, vis tiek Barsa yra pirma. Ir Mirotičius turi tikrai gerą sezoną, Misičius irgi dar, žinai, laukia, tai sakau, po kol kas gal favoritas ir Mirotičius yra. Mirotičius yra naudingiausias žaidėjas, yra antras pagal rezultatyvumą krepšininkas ir dar Barsa laimės, o to tarp, nu, visi argumentai taip. Jo pusėje. Jo, visi argumentai jo pusėje, bet netyčia Maikas Džeimsas ištraukia visą seriją. Tai nežinau, kaip ten nubalsuos po to. Čia gal vienintelis toks, ne, kur galėtų perlaužti dar tą... Nežinau, Misičius irgi ten turbūt kvepuoja kažkur, bet jie liko, žinai, sezonėje liko šešti. Aš nežinau, kaip turėtų jie užžiūrėti per ketvirtfinalį ar Vezenkovas, kad ar Tavaresas, kad sugebėtų atimti... Bet rezultatyviausias, kas yra Misičius. Jo, 17, 6, ne, virš 17 taškų. Sezono mūras arba prielipa, geriausiai pesiginantis žaidėjas. Aš galvojau, Džoną Brauną nebėra, jis akivaizdus buvo favoritas, iki kol rusų klubų neišvijo. Aš turiu tris pavardes, kur mačiau, kad ir Eurolygos vidurio sezono balsavimo buvo patiktos tokios, kur krito mane akis. Tai Valteris Tavaresas, Kailas Hainsas, arba daugelio matomas juodasis arkliukas iš Bayerno Nikas Veileris Babas. Daug kas jam skyrė nemažai meilės. O kas tau geriausiai? Nu, Babas toks agresyvus gynėjas, prilimpa stiprus. Toks, nežinau, man tai, aišku, iš tos Kazanės, tai buvo Braunas, kuris ėjo tuo ritmu tikrai. Būtų laimėjęs. Man atrodo, tiek stilų, kiek jis padarydavo ar ką, tai būtų didelis skirtumas, bet tai manau, ir tie ir lieka pagrindiniai. Tiek Tavaresas su savo to ūgiu ir to gynybiniu daro didelį skirtumą. Tai o kas dar toks? Tai... Voko pasaus, nors aš nežinau, ar... Nėra taip stipriai gyriamas Barsoj, kas Eksumas? Nu, Eksumas atvažiavo, bet irgi nematau, kad tas yra toks jau labai ten, žinai, vis tiek tokia komandinė gynyba ir taip yra daug išreikalaujama iš jų ir viską, bet kad toks vienas superinis žaidėjas, nežinau, ar yra, kuris labai išsiskiria. Jo. Aš būčiau Jean Brown davęs, jeigu būtų įvykis įsiglostę kitaip. Sezono pilypas iš kanapių. Kas iš krepšininkų labiausiai nustebino? Aš turiu favoritą, bet gal tu pirmas turi savo kokį variantą. Man tai Lapravitalo yra tas, kur nu, aš nebūčiau patikėjęs, kad jis gali šitaip žaisti. Pirmoji Eurolygos komandui, tokioji gynėjų konkurencijai, prie Kalateso, prie Jakubaičio, nu okei, dar Corey Higginsas traumą turi, bet ir Kuričius yra. O jis yra žaidėjas, kuris daug padėjo laimėti rungtynių šarų iš tikrųjų. Ir net vien, ne vien trajakas, jis ir gynybų geras, jis spaudžia kamalį per visą aikštę. Jis dirba daug. Sutinku, pilnai sutinku su tai, nes pamatėm visai kitokį realį. Ir jis nežaidžia taip, kaip atsipalaidęs, ar taip atrodė realė toks. Kildavo nuo to suolo, kai kada... Jis tikrai yra pagrindinis Barsos žaidėjas ir manau, ten vis tiek Kalateso laikas eina į galą jau. Ar taip, žiūrint, ką jie turi ir kokią ateitį. Nežinau, kiek dar tas jo kontraktas, bet aišku, žiūrint, kaip sužaisis tos finalo ketvirtus ir viskas, bet pagrindė viskas sukasi apie Lavrapitalą. Viskas sukasi apie ir pažiūrėt, ant kiek, ta prasme, šuolis ir tos paskutinės varžybos, tai sakau, panašu, ar Kalatesas jau, nu, ruošima jam pakeitimas. Tomo pačiasą mokyklą, mėnesį laiko treniravo Vilniuje, matai, kaip kiek pasiekė daug. Ir ne, pasaulio, tai, pasaulio čempionatą vietą ir Eurolygoje. Nežinai, tas pas jam ir Zenite buvo. Kam? Lavrapitalai. Nelašė jisai Zenite. Lapro ar palaukusi ir žaidė Zenite? Kaip jis nelašė Zenite? Ta, negeršė, žmaršau.
Pernai lošės, kada čia žaidė? Ne, jis lošė Zenite, kai dar buvo... Ai, čia tavo sezonas rytė, pirmas 17-18 metų. Ta prasme, ten ir jis pradžioje ir pradėjo ir Karasiovas net, nu, po to jam net nedavė žaist ir jis nesuprato, kas vyksta, nes, nu, jis toks, žinai, žaidėjas, kur ant savęs imdavo daug ir ką viską ir jam, nu, jam buvo ganėtinai sunku, tai po to nuvažiavo į Ispaniją ir ta karjera pradėjo... Žaventutė, MVP tapo Ispanijos lygos. Nu, ta prasme, stipriai eiti priekį ir klostytis, tai, bet, nu, aš tikrai nesitikėjau, kad jis tokią formą pas Šarą demonstruos, nu, bet Šaras žino, ką daro, tai. Na, bet Šaras čia gerai apgavo realą, ne? Išsintė į realą Hertelį, pasiėmė Lapramitulą. Ja. Nu, bet žinai, ką apgavo, tai jo, bet viskas dabar stovi, jie abu išeina į finalo ketvirtą ir pusfinalį žais, tai gerai. Visas sezonas ant to atsistos. Bet šiaip tai nemanai, kad mes vis tiek prieisim prie to dalyko, kad Eurolygos pusfinalį finalas irgi bus serijos po kažkiek metų. Ar tu galvoji, kad čia yra geriausias įmanomas formatas? Kad laukiam visi ir daug lošia komandos ir prieinam ketvirtfinalių, ten ir serijos yra labai įdomu, labai smagu ir tada vienas grajus nulėmė visą tavo tą prakaitą ir kraują įdėtą per sezoną. Žinai, tas yra grožis ir finalo ketvirtas yra įspūdingai ir gražu ir tas pats vyksta su studentų krepšiniu, bet manau yra ganėtinai sudėtinga dabar padaryti, nes turi lygas. Tai kai tu lygas dar, sakykime, dar dadedi potencialiai, nu, 10 kokią varžybų, ne? Mhm. Taip, max, nu, vienas ten žaidžia, dar dvi, sakykime, turi žaist pusfinalį, vienas dabar ir finalą, kad laimė turi dvi sužaist. O ten potencialiai gali būti, žinai, 5 pusfinalį varžybos, 5 finalinės serijos, iki 3 pergalių žaidė. Čia nebent tuo atveju, kai mes tam buvom kalbėję, jeigu Eurolyga ilgainiai nuspręstų didinti komandų skaičių ir galbūt atsirastų atskiri divizionai, galbūt sumažėtų reguliaraus sezono mačų skaičius ir tada gali kompensuoti atrinktamųjų padidintų skaičių. Taip, bet, žinai, aš manau, Eurolygai tas, jinai to nepadarys. Visų pirma, yra ypatingai dabartiniai situacija, kuri yra. Ir aš su daug ko ir nesutinku, kas sako, kaip ir LKL, o turi būti daugiau. Manau, tu turi fokusuotis į kokybę. Visas turi būti į kokybę. Man nenusibostų žiūrėti gerų varžybų ir tų pačių, kad ir ten žaistų, žinai, daugiau jie per sezoną. O kas žiūri, kai atvažiuoja žaisų kokiu nevėžį, žinai, ar kažką? Lauk vakare Remigijaus Milašiaus. Ne, nu tai gerai, jiems smagu, aš su Remigijum daug kalbėjęs. Tu nesupranti televizijos kontraktų, tu nesupranti, nežinau, su Remigijum pakalbi, tai aš ten neįsivaizduoju, jis ten pasirašęs neįsivaizduoju, su kuo tuos televizijų kontraktus, ten, žinai, kai paklausai, tai ten NBA lyga, geriau už NBA lyga. Ta prasme, ir ten, ten kai prasideda, ten viskas geriausia, viskas tas. Ir aš duodu daug kredito Remigijui, ta lyga yra tikrai žymiai aukštesniam lygi, kur buvo ir kur viskas, tik dabar viskas yra statoma ant žemelio komandos. Realiai ant žemelio komandos, kur ir mes tai kalbame apie tą ir sako, gerai, ateis ta komanda, jinai išspręs daug problemų ir ta lyga visai kitaip atrodys. Tai duosim laiko, pažiūrėsim, ar jinai visai kitaip atrodys. Ir taip reikia gerbtos, žinai, aš nesakau, kad ten tie Kėdainiai ar ten Pasvalys, nu, bet jei per prievartą tą reikia daryti. Ten labai aiškus ribotuvas yra, net jeigu netyčia pataikys vieną sezoną su vienu ar du žaidėjų, jis kitą, jau vasarą jo nebebus ir vėl tada reikia labai stipriai pataikyti. Ir net jeigu pataikysi, tavo lubas yra ten kokia 5-6 vieta, ten lentelį, nu, tai čia patrankomės, vis tiek būkim atviri. Ne, tai bet, žinai, tu žiūri, visi iš visur žiūri biznio prasme, realiai, kai turi savo verslus. Tai jei būtų ta kažkino verslas, ten, žinai, tai ten, jei to būtų 8 komandos, kur, žinai, dalykai generuotų daugiau pinigų ir tu tikrai galėtum tą padaryti, senai būtų padaryta, bet čia yra žiūrima biškai kitaip, žinai, kaip į tokį, nežinau, visuomeninį projektą. Jo. Ar kažką, aš negaliu to, ten klubai nubalsuos, aš tai atimčiau už tų pusę klubo balsavimo teisės visų pirma. Visuomeninis projektas ir aš, pusė pinigų iš savivaldybės. Ta prasme, jei labai norėtų, Remigijus, jis ten viską padarytų. Realiai. Ten, žinai, tas nusipjauti, jie turi tas, ten, žinai, o tos reikia plės, nu tai kur jį reikia plės, nu į ką tu daugiau plėsi? 20 komandų lygą gal plėsi. Į kur tu daugiau plėsi, turim, taip, Prienai, aš skaitau, žinai, Šeškaus interviu, aš norėjau išsaugoti krepšinį, nenorėjau parduoti Prienų, bet Prienai parduoti, Prienų krepšinis neišsaugotas, jis miręs.
realiai, ne? Paskutiniai lygoj, kiek jie turi. O tai palauko, kam jie parduoti? Tai savininkas ne, nu, tas pats darė. Agentūra. Agentūra valdo komandą, ne? Kažkiek užrašau, kaip įnašą už rėmimą nu, kažkokį. Ne? Ten sėdė, žinai, baziukas, man atrodo, ar jo, kažkas. Jo. Prasme, tai o kur skirtumas tarp bolų, kurie irgi, žinai, pirko ten žaisti ir taip toliau. Tai turi tą, okei, okay, Kėdainį ten bando daryti, ugdo tos jaunus žaidėjus, sakykime, turi ten, žinai, kas, bet panašu į kas, kas atvažiuoja irgi, pažiūri į Pasvalį, ne, okei, okay, Pasvalį savo tradicijom pienį neremia komandą. Užtikrinti pinigai, viena yra tų komandų Lietuvoje, kur užtikrinti pinigai jo, yra. Jo, okei, okay, ten miestu, aš esu pravažiavęs pro Pasvalį. aš esu daug kartų buvęs Pasvalį. Nu. Tai viskas okei, okay, bet ta prasme, ten susirinka 15 ir gali. 200, bet mažiausias skaičius, ko gero, prienosi. Ta prasme, tai aš suprantu, aš sutikčiau, kad Pasvaly gal reikia dar vienos parduotuvės, ar dar vieno kažkokio restorano žmonėm nueiti, ar kažko, bet aš nesutinku, kad ten reikia krepšinio klubo. Kam ten kam kankintis? Neįsivaizduoju, kam? Nu, argumentai daug už Pasvalį sunku surasti, akivaizdu, kad žmonėm nėra labai įdomus ten krepšinis. Pinigai užtikrinti yra gerai krepšininkam, nevėluoja atlyginimai ir uždarbis yra visai neblogas, nes tu važiuoji nu, į vietą, kur nėra kad daug kas nori gyventi Pasvaly. Ne, tai aš pilnai sutinku, bet tas formatas neveikia. Kur tas formatas veikia? Pasaky, kur jis veikia? Jie čia, man tai labai patiko, čia mačiau rytas perspausdina tos ir tos, kur kalbėjom, kalbos vyksta, kad padarysim mes naują Eurolygą, padarysim, ta prasme, rusai, ne? Tai gerai, eikit jūs daryti. Prašau, ta prasme, tik čia būtų vienas geresnių dalykų, kas atsitiko krepšiniui. Juk atsiskirtų ta dalis. Atskirta Serbija, Rusija, jie gali prisijungti prie Kinijos. Ta prasme, žiūrėk, kodėl nėra padaryta iki šiol. Bendra Serbijos, Rusijos ir Kinijos čempionatas krepšinio. VTB. ir Turkijos. Ne, tai Turkijos, ten pasimkirtos turkus ant pačio galo. Ne ten problema, nes neveikia, supranti, tas neveikia. Eurolygos modulis neveikia, jis finansiškai neveikia. Iš sportinės pusės veikia, iš finansų taip, neveikia. Taip, iš sportinės pusės veikia, bet tai, kad sportinė pusė irgi gerai veiktų, tai palik. Ta Eurolyga, aišku, tas pas mus, kas toje Eurolygoje sėdi ir ten ta Eurolyga valdo, žinai, tai čia yra problema dar didelė. Bet jei tu palieki vakaram Eurolygą ir pabiški, gerai, gal metai du sunkesni bus, ne? Bet po to tu tikrai gali užauginti žymiai geresnį produktą ir turėti, nes po tiek metų Rusijoje krepšinis nėra niekam įdomus. Teisybė. VTB lyga niekam nėra įdomi. Tai gerai, sukurk parsivežtas Serbijos komandas, kurios... Turi istoriją, viskas gerai, jos turi istoriją, bet jos pinigų, jie neturi pinigų ir jie niekada neturėjo ir ten tie žaidėjai, žinai, užaugina, parduoda ir taip toliau, jie turi fanų, bet nu ten ta ar keičia kas nors krepšinė. Jie turi gerą krepšinę mokyklą, turi geras jo, tradicijas. Jo, bet tas nekeičia finansiškai absoliučiai nieko. Bet ar tolinai visą laiką iš lygos pusės turi žiūrėti kaip pro finansinę prizmę? Ar turi spjauti tenai tradicijas, istoriją, nežinau, fanų bazę? Išūkdamus talentus. Ir negali šitos dalykus išsimerkti. Nebus taip, kad iš visur gausi vien tik pinigus. Čia lygai visiškai nusispjau turėtų būti. Ta prasme, tokia kaip Eurolygai, kuri yra nėra šalies lyga, ne? LKL-ui taip turėtų, Žalgiriui, pavyzdžiui, Žalgiris, aš manau, jie neturėtų tokių pozicijų prisimti, žinai, kad kai dabar, o, Žalgiris pirma, Lietuvos krepšinis antra, žinai. Ne, šiaip pagal viską, aš suprantu, kai tu ten turi įtemptus Eurolygos sezonus ir žinai, sakykim, kovoja dėl play-offų. Bet tai visada turėtų būti Lietuvos krepšinis pirmas, visų pirma, nes tu esi flagmanas, tu neši visą tą, tu prisiemi, tu gauni labai daug pinigų visų pirma iš Lietuvos, tu automatiškai esi atsakingas už tą visą krepšinio vėliavą nešiną, nes tu esi didžiausias. Ir tavo atsakomybė, negalima sakyti, o mes Žalgiris, mes darysim, kas Žalgiriui geriausia. Tokių sprendimų negali būti visų pirma, nes kas Žalgiriui būtų geriausia, tas ir Lietuvos krepšiniui turi būti geriausia. Tai žinai, o Eurolygai turėtų būti nusispjaut. LKL-ui tai gali turėti tą diskusiją, ne? Nes yra Lietuvos krepšinio lyga, mums reikia auginti Lietuvos talentus, tu gali palikti vieną komandą, kažkaip turi būti, žinai, visa ta sistema padaryta, bet Eurolyga tai nėra, jinai neturi, jinai turi kaip NBA, jinai turi paimti ir turi turėti žemesnės lygas, kurie augina talentus, ne? Bet Belgradas turi labai didelę areną, dėl ko ten nėra pinigų, ten kažkas iš vadybinės pusės nesutvarkyta.
skurdi valstybė yra. Lietuva irgi nėra pati turtingiausia. Bet... Nu tai ir Lietuva neturi pinigų. Bet žmonės... mes nešaukėm, kad mes į VTB išeisim. Nu, taip. Tai ir taip, nu gerai, sakykime, mes irgi turim tradicijas, bet tai ką tu galvoji, atskirtų Žalgirį nuo Eurolygos, ne? Kas būtų? Nieko nebūtų. Eurolygai? Nu, kas Eurolygai būtų? Nieko nebūtų. Labai stipriai nenukentėtų. Nu, tai pažiūrėk, nes mes esam, taip, ten yra, bet kas būtų, jei tu išimtum tą partizaną? Nieko, jie ta, gerai. Ir keičiasi dažnai, niekas nesikeičia. Ta, ta prasme, ta viena komanda, tu nuimtum, kas būtų. Nu, Serbija, mum kas, ten? Serbija neša daug pinigų ar kažką. Lyga, kad eitų stipriai į priekį ir jinai kažkaip turi būti, tie klubai neturi eit ant tiek į minusą, kiek jie eina dabar. Jo, čia buvom šokį off-topic apie LKL ir apie bendrą Kinijos, Rusijos ir Serbijos lygą, norėčiau tokią pamatyti, būtų geras. Ne, nu yra priežastis, jei pinigų turi, bet tu nesugebi produkto sukurt. Rusai niekada to nesugebėjo padaryti. Bet aš tavęs norėjau ko paklausyti, kaip tau tas Eurolygos sprendimas dėl Žalgirio vakar, ką? Pliuchą per veidą pavadinčiau, pasirodo, jie kaip aiškina, kaip rašte parašyta Žalgiriui, jūs galėjote išvengti incidentų rungtynėse su Serbijos Zvezda, jeigu nebūtumėte iškėlę vėliavos palaikančios Ukrainą, nes serbai sakė prieš 2 savaites, kad mes nelaikysim jo savo rankose ir apkaltino Žalgirį politikavimu ir davė 9 eurų baudos. Tai, o tai Rusijos klubų nušalinimas nuo turnyro nėra politikavimas? Ačiū, žinai, nu... Lygiai taip pat. Ne, kaip aš ir sakiau, žiūrėk, mes gyvenam kitose pasauliuose, realiai. Bet jie tik Katalonijai būna. Ir jo, bet... Kas priema sprendimus. Jo, bet ten yra dar visai kita. Ir dar ne Madride, o Barcelonai. Dar visai kita istorija. Bet esmė, kad, žinai, bet Serbija irgi turi gal baudų, ką išdarinėjo kitose varžybose, jo, man atrodo. Jo, atsakomosiuose, kur ten buvo ženklai apie Kauną ir tą NATO vėliavą. Ta prasme, esmė, kad... Bet jie sako, maždaug patys kalti. Žiūrėk, aš čia, žinai, apie tą karą diskusiją, aš iš vis negaliu, kaip taip galima, kur mes kaip žmonija nusiritom ir ta prasme, kad yra žudomi žmonės, tu tą matai ir vis tiek yra... Va ten yra politikavimas, kai tu net negali pasakyti karą, nes ai, mane kažkas ten, žinai, kažkas buvo prieš 30 metų, bet tu matai, kas vyksta, aš šviesos ateities žmonijai nematau. Tai išgamos net neįvartina, kad ten karas, ten sako, kad situacija Ukrainai. Situacija, kokia ten situacija, čia džiaurasas dalykas, kas... Mes niekada to nepamiršim. Ta prasme, tai, bet sakau, va, yra kiti pasauliai, kur mes gyvename. Pabaigiam tas likusias kelias nominacijas, sezono metamorfozė, virsmas iš gero į blogą arba atvirkščiai, kas apsikeitė taip stipriai, kalbant apie komandas ir žaidėjus, kas nors šauna į galvą, tarkim, Veidas Boldinas man toksai jau pirmas šovės mintis, nes pirma sezono pusė buvo tragiška, antra buvo puiki, bet to neužteko patekti rinktamasis, bet jo asmeninis virsmas prie naujo trenerio buvo galingas, kas nors tau krenta į mintis į galvą? Ne, tai gal, žinai, paim tą patį Monaką visą, bet ir va čia vėl grįžti prie to, kad kada buvo padaryti trenerių pakeitimai, a ne? Visų klubų nebuvo padaryti trenerių pakeitimai po 2 varžybų Eurolygos. Ką turi meni, kad visų? Monako, kada buvo treneris pakeistas? Tam kokių praėjo, kiek 10-15 tam tarpė, ne? Baskonė, kiek buvo? Panašiai, apie 10. Makabis. Makabis jau antras ratas. Ta prasme, tai žiūrėk, tu leidai su tuo treneriu kiek eina, ne, tikrai įsiaiškin, kas buvo. Ir pakeitęs trenerius, kada jau pakeitėjai, nu, tikrai davė gerą impulsą, sakykim. Tie trenerių keitimai buvo pasisekę. Visose šitose komandose. Jo, tai žinai, tu pakeitėjai Šilerį, visų pirma, per anksti jį pakeitėjai to padaryti ir dar nespėjai to viso negatyvumo, žinai, uždėtų paėmė kitą trenerį, tie žaidėjai visi pasimetė ir taip toliau, tai kaip matėm, tas labai ankstyvas trenerio pakeitimas neveikia, nesuveikia šį sezoną bent, o tie visi kiti suveikia, tai bet turbūt man sakau, didžiausia transformacija tai ir buvo, bet tos 2 komandos gali, Makabis, kur aš tikrai netikėjau, kad jie gali kažką ten rimčiau padaryti, nes atrodė tokie, nu, mirusi komanda ir žinai, į šonų susiskaldžius, kai jos ten ėdė, kad jie ten, žinai, po tų pralaimėjimo klube tūsinosi ir ten dėjo tas video, žinai, nu, tai prasme, kam tu dėdi video, kai tu šoki ten 5 ryto ar 6 ryto? Ten buvo Niunelis, kas ten, ne? Ne, žinau, kažkas ten, ta prasme, ten Niunelis,
Kaleris tas, daug ten buvo, dar kažkas, žinai, tai ten visi, bet viskas pasikeitė, visi tą pamiršo greitai. Tai tas, sakau, va, tokios komandų transformacijos ir Monakas turbūt viena iš didžiausių tokio, kur tikrai nesitikėjau, kad ten galima kažką tokio išspausti. O jeigu atvirkštinė iš gero į blogą, tai Esvelis galbūt, nes žiauriai gerai pradėjo, kur pralaimėjo ir ten buvo temoj. Ir, o po to komandos gal prisitaikė prie jų, kažkoks virusėlis įsimetęs į komandą ir pabirėjo visiškai. Ir gal net ir suprato, kaip reikia prieš Šelio Kopo gintis, aš nežinau, nes jo antrą sezoną pusę nebuvo tokia gera kaip pirma. Jo, ir traumas prasidėjo, ir tas vis tiek komanda nebuvo tokia talentinga, tai jiem reikėjo realiai, kad viskas eitų kaip iš pypkės, ir kiek pradėjo nustebintama ant to hype'o viską laimėdama, po to komandos prisitaikė, ir sako, blogom komandom yra labai sunku išlysti iš pralaimėjimų liūno. Kai prasideda, tai prasideda, žinai, ypatingai NBA. Tai jiem tas pats buvo, bet aš kažkaip ir, aš nėra, kad tikėjausi daug iš Osvelio, ir kai jie pradžiojo viską laiminėt, pradėjo ir taip toliau kažkaip. Galvojau, kad biški tai tikrai atsistosi tas normales vėžės, kurie turi būti. Daugiausiai žadantis pienius, jaunas žaidėjas. Jokubaitis pernai buvo antras, akivaizdus favoritas laimėti. Ir, ne, nu, jis tikriausiai ir laimės šiemet. Kitas jaunas Viktoras Vembanijama yra toks, kur tu jau matai, ne, tai, kad bus iš jo. Ne, tai daugiausiai žadantis, tai čia be klausimų, kad yra... Vikcija. Vikcija. Viktoriukas. Viktoriuką reikėtų kaip čia. Kaip tu įsivaizduoji, kas ten bus? Porzingio ir Gobero hybridas, kuris saugos elitiniam lygį lanką, bet Rajakus dar gerai svaidas. Sakau viskas, kaip jo tas kūnas, ar jo tas kūnas laikys. Bet tu negalėt daryti šio Joną Valančiūną, ne? Tu turi tokį vikrų turėti centrą. Ne, nu kaip tu padarysi šio Valančiūną, jis nėra Valančiūnas. Jis yra visai kitoks žaidėjas, nu tu negalėt. Kitas žaidėjas galimybės, jis net neturi, jis nėra, kad tavo ampausto ten duos. Bet aš atsimenu, žinai, kad nesu Jonu buvo tas klausimas ir tu geriausiai žartim matei savo akim tą dalyką, sprendimas, ką daryti su Jonu, kai buvo ar balkint, daryti masyvų centrą senamadišką, ar palikti vikrų, nes jis jaunimo rinktinių laikais buvo labai vikrų. Na, bet jaunimo rinktinės laikais, Jonas visada buvo centras. Jonas, tai čia vienintelis šitas tik buvo, ne? Jonas yra centras. Jonas dabar pagerino savo metimą, negali pataikyti tritaškius, nors jis visada tą metimą, bet niekas jo taip nenaudoja. Bet jis yra grynas centras. Nu, jis nėra ta žaidėjas, tu žiūri šitą jauną žaidėją, ta prasme, su pirma, fiziniai sugebėjimai tas deda nuo to uselio, net nepašokia, žinai, ten tas. Su ką manau, pražanga. Nu, rankų ilgis neįsivaizduojamas, tas touchas neįsivaizduojamas, kaip tokiam žaidėjai, judesių, visko, tu kaip... Kaip jį dar jauna, va dabar pamatė prie Žalgirį žaistai, tu tai, wow, ta prasme, tokių duoda. Tik neaišku, kiek jo tas kūnas leis, ant kiek vystysis, bet talento prasme, tai čia lygių jam Eurolygoje, tai nėra, nei vieno. Neval tai pirmas šūkimas, ar tik poras metų. Net arti nėra Eurolygoje, jam, žinai, nu, jimi Jokubaitį, gerai, jis gerai žaidžia dabar. Nesakykim, bet, nu, tu potencialiai matai jo lubas, o šito, tai jo lubas gali būti, nu, čia... Gali geriausias pasaulio žaidėjas būti po 5 metų. Gali MVP būti. Jakubaitis MVP tikrai neturi lubų NBA. Nu, Jakubaitis turi gal lubas būti kažkada Eurolygos MVP, žinai. Jo. Čia, bet o šitas turi iš viso lubas ten, kur labai sunku numatytis. Valančiūnas, jeigu žaistų Eurolygoje, būtų MVP, ne? Paminėjai Valančiūną. Valančiūną įsivaizduokim, bet kokio Eurolygos komandai čia būtų tai pagrindinis. Tai aš manau, ne, nu, Jonas yra elitinis centras čia. Be kalbų. Geriausias treneris. Išskiriami trys kandidatai pagrindiniai į šitą poziciją, visi su to sutinka, Šaras, Parcokas ir Obradovičius. Šaras dėl to, kad sugebėjo geriausią komandą išlaikyti praėjusią sezoną ir dabar geriausia, kas yra labai sunku, Parcokas sugebėjo labai stipriai pakelti per 7 pozicijas, 8 Olimpiakose ir Saša visiškai apvertė Monako sezoną, jau kai atrodė, kad prasti reikalai. Ja, tai Šaras. Šaras, ne, aš irgi Šaras. Čia be kalbų išlaikyti. Tame aukštame lygyje ir ta prasme būt numeris vienas ir tai kokie reikalavimai ir koks jų žaidimas yra, tai man kažkaip aš nematau už jį geresnį trenerį. Aš irgi. Nesileisiu diskusijas daugiau šitą klausimą. Panardyt viškai reikia. Metų naujokas. Ai, ne, palauk, ne metų naujokas. Žinau, metų naujokas. Paulius Matejūnas. Tai jisai pernai debitavo irgi, dėl ko šiemet. Tai yra šiemet, tikrai išdebitavo. Šiemet buvo jo komanda. Yra Džošas Nibu, yra Elio Kobo iš naujokų. Šitie daug šauna labiausiai galvo, kaip neblogai debitavę. Eksumas Eurolygui nebuvo žaidęs. Ne, jis tik FIBA turnyruose. Nebuvo Eksumas žaidęs Eurolygui. Debitavo.
Šitie gal trys ir būtų. Prašau, kad Džošas nebo. Bet tikrai daugiausiai Matejūnas nustebino. Sezono nevykelis, stebinančiai prastai žaidė komandą arba žaidėjas. Ta patį kažką pakartosiu. Ne, ta prasme, nežinau. Aš Mane Fenerbahčia šito atžiūrėjų nuvylė. Ne, aš nežinau, turiu tokių Giffais, Websteris. Gali įrašyti. Bet tai... Gerai, Fenerbahčia to atsuk nebūtų nuėmę tų trijų laimėjimų jam, ar kiek. Jo, trys pergalės. Ir... Manęs tai jie, aš negalvojau, kad jie bus labai gera komanda. Nes tau nepatinka Pierre Henry. Ar bus, jie galvojau, bus ant to top 8 ir buvo, realiai. Jei nenuimitų ten tas tris pergalės, kas jis ten sužlugdė, dekolo traumą, man atrodo, gavo. Tai traumų buvo daug, nes šiaip. Jo, tai žinai, jie tikrai galėjo patekti į tas atkrintamasias ir viską. Tai aš, Eurolyga yra tikrai žiauriai sudėtinga, tai žinai, jei... Nematau jokai, jų kaip tragiško sezono. Jie talento turi, bet neturi tokių superinių daug žaidėjų. Nu gerai, Veselis dar gali priskirti. Veselis, Dekola, Guduričius. Jau irgi toks. Nemėgstu Guduričius. Aš negaliu Guduričius priskirti prie tų elitinių žaidėjų. Jis man toks gerai kažkada pasirodo, kažkada sužaidžia, bet nėra jis nėra net top 3 žaidėjas tenai. Pierre Henry jie pakankamai prašovė. Pierre Henry visiškai prašovė. Ta prasme, nes visų pirma gerai, man labai įdomu buvo tas sprendimas, tu nusisuki nuo Lorenzo Brauno, ne, nes jis nekuria ten kitiems, sakykime, ir be metimo. Ir tu pasiėmi Henry ir Dekolo, ne, turi. Nes Lorenzo Brauno ir Sluko buvo problema su Dekolo, kad, nes pažiūrėjo, kaip Fenerbahčia pradėjo žaisti, kai atėjo Dekolo. Na, man atrodo, jį pasiėmė gal paskutiniais metais ar prieš paskutiniais metais Želko. Bet esmė, kad Dekolo reikia kamulio rankose daug. Ir Slūkui reikia kamulio, reikėjo rankose daug. Ir dabar, žinai, Lorenzo Brauno reikia kamulio daug. Ir abu nėra labai metantis tie. Tai ir Henry lygiai tas pats. Jis nėra tas metantis ir tą, žinai, tau dar uždaro labiau viską. Tai jie turėjo didžiulis gemblintas gynybų yra apie Henry mėgsta prašakinėtis. Visiškai tragišką sezoną turėjo. Nu, ant Baskoniai, ant kiek buvo ta žaidė tą savo wild krepšinį, kur, žinai, daug bėgo, jis turėjo daug metikų, jie ten, žinai, mesdavo ir tie stilai, ir šis buvo jam tikrai nekoks. Dar kai ketveri, gal penkeri metai atgal Šaras turėjo labai išpursos to faš jį paimti. Ir tada nuėjau į Uniksą, Kazanės, irgi ten gerai žaidė Kazanį, bet man atrodo, kad būtų didžiulis galvos skausmas Šarui. Aš nežinau. Žinau, ar jis sukontroliuojamas žaidėjas, manau, kad jis nėra sukontroliuojamas. Aš manau, kad... Jis vienam interviu apie Dievą šneka ir po kelis kartus kalba apie Dievą, labai keista yra. Tu ką, tu netiki į Dievą? Aš tai vidutiniškai tikiu. Ką? Vidutiniškai tikiu, o jis labai labai stipriai ir po kiekvieną maršą dėkoja Dievui ir taip toliau. Ir aš nežinau, ar Kauno mentaliteto rubiniai priliptų. Ne, tai pas mus, pavyzdžiui, NBA būdavo visada malda prieš varžybas. Nes yra vienas labai tikintis ir užveda visus? Ne, visada komandas sudėdavo ranką ir kažkas maldą pasakydavo, ne? Ir tik malda baigis ir ten, nah, let's go, fuck, ta. Tai, žinai, tai tas čia yra toks, žinai, aš labai tikintis viską, bet, nu, kaip sako, aš labai tikintis, ta, dievas, o ten, žinai, visai kiti reikalai. Net nepanašu, bet aš čia tik dievą. Tai, nu... Tai... Ironiškai skamba, kad dėti vieną gas... Velniukščiai meldžiasi prieš rungtynės. Nu, tai ten ta vienintelė malda ir būdavo pasakoma. Tai, nes ir žinai, šiaip pas mus komandai buvo neniai labai religingas. Jis ten, žinai, pastorius ten iš paskos sekiodavo, ten iš jo, žinai, jis, man atrodo, ten kažkiek procentų nuo kontrakto aukodavo bažnyčiai, tai ten būdavo, žinai, visada tas pastorius ten trindavosi šalia ir ten, žinai, kaip jo patarėjas. Toks piktybinis atrodo, grajokas aikštelė, kiek aš jį pamenu, grinai aikštį. Nene? Aha. Nene buvo toks
Jo, jis pradžioj buvo, bet jis po to labai į tą religiją pasinešė. Labai stipriai jis toks, gal tos kitus žaidėjus biškai matė, kaip, žinai, tokiais velniais daugiau. Bet realiai ten buvo jo komanda, jis galvoja, kad ten yra jo komanda. Pradžioj ir atėjo Kenyon Martinas, ne, pasirašė 100 milijonų, 90 kažkiek ir atėjo į Denverį tada iš New Jersey. Bet jau buvo Carmelo. Visokia buvo Carmelo komanda. Carmelo irgi ten buvo, ten pirmi metai buvo, man atrodo. Ir jie buvo susimušę, susistumdę prieš tai varžybose, žinai. Kas tokia, Martinas, ne, ne? Jo, jo. Ir prieš sezoną, realiai, ten vasarą, vėl įvyko stiprios muštynės. Ten, žaidžiant tos pick-up game, ten ne muštynės, ten vieną prasileido, ne, ten stiprų ir pasibaigė. Daugiau niekad nėjo centruoti prieš Martiną. Šiaip man keista, nes šiekai Dainis grįžo iš vasaros lygos, kur buvo Denverio komandai, ten buvo Kenyon Martinas ir sakė, labai geras žmogus. Ne, Kenyon buvo toks, kaip pasakyti, tas paskutinis toks bad boy NBA, kur buvo realiai. Pasitės ten, žinai, galėdavo duoti be klausimų. Po to uždraudė tas muštynės NBA, bet jam neniai ten porą kartą šalkūnį pasakė girdį dar kartą užmušiu. Ir neniai dar kartą davė jam šalkūnį. Ir tas be klausimų, bam. Ne, net gal Martinui. Ne, Martinas, neniai, žinai, ir ten, tai... O ką reiškia uždraudė, tai baudas padidino tiesiog? Ką? Kaip tu pažabosi, muštynė neuždraujusi, tai... Jo, bet kai uždėjo tokias baudas, ten, žinai, niekas nenori ten po New York'e, kai pašalino ten Carmelo, ten 20 varžybų. Kai Carmelo bėgo į tavę, kažkam per spragilų ir pradėjo bėgti. Atsimeni, nuo džiazio. Kaip aš neatsimenu, aš stovėjau, taigi aš nežaidžiau tada ir mane Karlas, ateik, 2 minutės liko, aš einu, taigi aš stoviu ten jau pasikeist ir žiūriu muštynės. Hit and run. Ne, tai jo, jie įžengė aikštelį, iš karto automatiškai suspenduoja vienom varžybom, tai aš taip... Bet kad Carmelo pradėjo tepsi lydės per visą areną, išsigandęs, tai buvo labai labai jėkingai. Ne, tai ten buvo, bet tai žinai, ten pas mus, sakau, Denverį ten būdo, kiekvieną dieną istorija. Kiekvieną, o ten po to neniai, ten karateis, ten mokys, ten lankė, ten juodas diržas buvo ir taip toliau. Liko dar 3 savietės, pabaikėm ties tuo sezono nelaimėlis, kam labiausiai nepasisekė žaidėjai, treneriai ir komandai. Ir man visas mintis apie Rusijos klubus sukas. Nes buvo tokių, kurie pretendavo į labai įdomius pasiekimus, kaip Kazanės Unix, galvojom, kad čia gal net finalo 4 komanda, galbūt net kažkas daugiau. Kevinas Pangas sudaro kontraktą, džiaugiasi atvykdamas į Maskvą, kitą dieną prasideda karas ir jo nebėra. Šabasas Napier atrodė, kad pagrindinis lyderis bus Zenit komandos ir taip ir nesužaidė Eurolygoj, pratyręs traumą prieš sezoną dar Rusijos superturės finale. Tai man va tokie yra pagrindiniai sezono nelaimėliai. A, nežinau, ar jas galima nelaimėliais vadinti. Man tai smagu, kad jų nėra. Pangasas tai tos situacijos nekontroliuoja su Napier. Tas, ta prasme... Nežinau, man iš viso apie tos rusus nesinori kalbėti. Nori siūsti juos ką? Link ten, kur siuntė tą rusų laivą. Ne tai, kad ne tai, kad siūs, bet kiek pakalbėti, ar kažkas dar ten parašinti, ten visai kitas mentalitetas ir visai kitaip galvoja. Ir žinai, jie mato problemą mus, mato problemą, kad jie yra puolami, žinai, visą gyvenimą. Tai esmė, kad aš tai nematau, kaip šitas... Martinas Šileris ar gal sezono nelaimėlis? Aš norėjau sakyti, Martinas. Davės komplektuoti ir paprūrėtinį palėti. Aš tai, žinai, būčiau kaip padarė Lakeriai. Su Vogeliu? Ką? Ne su Vogeliu, su Lebronu, kai sakė, susikomplektavai dabar iš žaizmė. Niekas netreidinsim, žinai. Tai aš tai būčiau, aišku, labai sunku pasakyti, aš suprantu, ką Paulius darė. Žinai, tą reikėjo ten viską, mes darysim kitaip, bet... Dabar gali spręsti apie tos įjimus, ar jie pasiteisino, ar jie nepasiteisino. O jeigu būtų viskas lykę taip pat, kaip buvo planuota sezono vasaros metu, Šileris toliau treniruoja, Mūdyje toliau žaidinėja, visi lieka savo rogėse. Garantuoju, šitą komandą nebūtų lygus paskutinė. Būtų geriau buvę. Aš manau, kad, tai palauk, kad tau niekas, ta prasme, paleidai Websterį, pasiėmė 2 žaidėjus. Paleidai žaidėją, ne Websterį, Mūdyje. Paleidai po to Dragičių, ne, pasilikai Websterį, kuris absoliučiai nieko tau nedavė. Tai, žinai, būčiau palikęs tą trenerį,
Kaip? Ne tai, kad būčiau, vis tiek jį būtų atleidę. Tu būtum neatlaikęs, niekas nebūtų to atlaikęs spaudimo, ne, jį būtų ten pralaiminėję, vis tiek būtų pakeitę anksčiau ir vėliau. Bet aš manau, ta komanda tikrai būtų, nelikus paskutinė. Daugiau negu 8 pergalės. Ok, ir dar tada... Plius, žinai, po tokio grajau su Zenitu, kur vos nelaimėjo. Visai net neblogai sužudė. Bet jis jau buvo atleistas prieš tai. Jo, po Asvelio rungtynių, gal net prieš Asvelio rungtynės. No, bet žinai, tai lengvas spręs, bet mes ir sprendžiam, mes ir vertinam kažkieno sprendimus ar po, žinai, fakto, ar tas pasiteisimas sprendimas ar ne. Tai čia akivaizdu, kad nepasiteisino paskutinė vieta turnyra. Sezono rėksnys. Aš galvoju, kad Atamanas šitą nusipelno. Man tas jo išėjimas iš Palau Plugrano arenos gavus dvi techninės įsimins ilgam, kad jisai plojo ir rodė, kad yra pirmas. Ir po to panašiai buvo Stambulė, irgi išvarytas. Tai ir, Atamanas gal. Aš žinau, Šaras ir Atamanas, manau, čia vis tiek. Laso irgi ten įeina. Tas vienas, kur daug reikia ir ten isterija. Bet aš suprantu Atamaną. Daug kur, žinai, jis girdi, sako, aš Eurolygas laimėjau, jis leidžia Čarui daryti tą, ne, ir mane išmetat iš tos aikštelės. Ir taip, Šaras moka manipuliuoti teisėjai, jis labai gerai manipuliuoja teisėjai. Ne, jis geriausiai išspaudžia viską iš teisėjų, bet Atamanui, tai aš suprantu jo, tai kur mano pagarba, kur girdi, aš laimėjau tas Eurolygas visas. Čia dar, žinai, nelaimėjo jis nieko, Eurolygos jis dar nelaimėjo, tai... Ir ten, žinai, tos varžybos, už ką jį išmetė, tai... Krampa buvo, ten ir Larkina Stambulė, tai ir Larkina ir penktą bauda buvo. Apšiai nesąmonė. Bet man patinka, kad jis išėjęs tą rodė. Jo, aš geras. Šaumenas. Ko čia bijot? Aš laimėjau, ir ką jis? Aš įsivaizduoju, kad tau gal būtų sunku žaisti pas tuos paminėtus trenerius rėksnius, ne? Tu žaidėjai pas Želko, bet nebuvo geras tau ten laikas Stambulė. Ja, man normaliai buvo, bet man nebuvo geras laikas, nes aš, supranti, aš buvau perkama žaidėjas vesti komandai į priekį, bet aš tapau rolinių žaidėjų, aš negalėjau vesti komandas į priekį. Bet... Tau nebūtų problemas, kad Šaras reikia įveidą, kai tu nepadarai pražangos prieš Bonsą. Ne, matai, aš žaidžiau, pavyzdžiui, pas Karlą. Džordžas rėkdavo ant manęs visada. Va, tik ant manęs rėkdavo. Ant daugiau nieko negali rėkti. Reiškia, buvo tave išsireikęs, vienas išsireikė. Tai gerai, aš tai sakydavau, koks man skirtumas. Turėk, ką nori, žinai, bet duok man žaist. Tai net jau būdo Martinas, sakydau, girdi, nereikia on jo, jau gali ir ant mūsų parėkti, miškiai, nes ten ant tų negali rėkti, žinai, parėksti ten nuojėtus. Čia, žinai, visi, aš vyras, ką, aš vaikus turiu, ką tu čia man pasakysiu, ką tu čia rėksiu, ką aš ten kosmosu būdo. Jie šitas kortas meta pagrindinės, ne, kad turi vaikų. Tai viskas, tai pažiūrėk, ką Russell Westbrookas pasako, pat tokį šūdą, palygino su Maldonu, sako, treneris su manim nerado bendro ryšio. Apie ką tu kalbi, nerado, kad paprašė iš tais normaliau žaist? Tai spyksta ir ant Deiviso su Lebronu, kad netavė žaist savo žaidimo Los Andželė. Taip, prasme, kem 5 milijonus išdirbė. Sezono skandalas, Rusijos klubų nušalinimas, dopingo istorija Milane mane nustebino visai, ne? Du atvejai tokio lygio klube jau yra keistoka. Įdomu, ką jie ten naudoja. Buvo Mitoglu ir antras tas italas, nebeatsimenu pavardę, Ryčia. Mitoglu, ką jis ten naudoja, pasinosis už mano didesnę klientą. Nu, tų dalykų dar gali paaugt, girdėti. Man atrodo, gal jis užsioperavoja, ne? Man tai kažkai neįstrigus nosis su Mitoglu atminti. Yra didesnių nosių turnyrai. Pasigūglim, pažiūrėk, ar yra didesnė nosis nei Mitoglu. Bet geras grajokas. Ne, aš atkreipiu dėmesį, nes pas mane didelė nosis. Tai pas mane irgi. Tai man nosis įstringa. Bet jis geras žaidėjas iš tos pozicijos, kaip krešina reboundus. Ne, jis geras žaidėjas, jis viską ir turėjo duoti jiems skirtumą ir sakau, jie su Meliu ir viską potencialiai tikrai turėjo tą vieną geresnių. Sangailo su Univere žaidė Wake Forest'e kažkada. Su kuo? Ne su Sangailo, bet žaidė Sangailo su Univere, Wake Forest'e, nežinojau, kad jis Amerikoje buvo. Tai va tiek žinių. Buvo įdomus reguliarus sezonas, bus įdomus ir ketvirtfinalio poros. Ir niekas nepasiges rusų komandų. Kas tau įdomiau, yra NBA play-offai ar Eurolygos play-offai dabar? Aš nežiūriu NBA play-offą. Aišku, yra įdomus, bet įžiūrėtas visas NBA varžybas, tai čia yra kančia. O finalai?
Ką? Finalų irgi nebeingi jau pasižiūrėjau. Nu, nežinau, kad aš finalų žiūrėjau, gal kai Amerikai būdavo, ta prasme, ne, žiūri highlightus, žiūri, kas atsitiko tų po tų varžybų. Visų pirma, labai krepšinis skirtingas yra, žinai, į po Eurolygos net sunku, kai kartai žiūrėti. Aišku, NBA playoffai išeina į visai kitą lygį, bet esmė, kad viskas yra labai skirtinga. Tai, ir žinai, labai ilgos varžybos. Dabar su tom reklamą, nežinau, kiek... Ne, tai visada, pažiūrėjau, mes, kai žaisdami NBA, jei tu žaidi, ne toj nacionaliniai televizijoje nebus transliuojama. Nu, mes su Denver buvo daug, kad nacionaliniai televizijoje, ten TNT, ESPN, žinai. Tai tada iš viso minutės pailgėja, minutinės pertraukėlės į televizinės minutės ir jos pailgėja žymiai. Koks skirtumas yra nacionalinių televizijų rodomų rungtynių ir nerodomų nacionalinių televizijų? Skirtumas? Skirtumas tas, kad tu tai rodo, kai tu nežaidi nacionalinio laiko turiuomenį? Jo, laiko. Aš nežinau, bet skiriasi tikrai, nu, ženkliai. Nes visos išilgėja minutinės pertraukėlės ir taip toliau, nes turi reklamų daugiau kišti ir visko. Tai prisimeni tos, tai būdavo, o ten, tokių, žinai, tai jis dar atžiūrėt visas, tai nežinau. Aš savaitgalį vakarais irgi nebėra, kad naktim kelčių žiūrėčiau. Bet ateis finalus reikės ir pasijungti. Tai ką, Linai, buvo smagu, dabar tu išvyksti, aš išvykstu, visi matysim už geros savaitės, jau ir bus aiškios finalo ketvirto poros, aptarsim ir jas, ir bus prasidėję LKL'o play-offui, ko gero, irgi, ir tuos aptarsim reikalus. Daug reikalų. Ačiū, kad žiūrėjote, tai buvo laida Pikenrolas, galite mus stebėti YouTube ir 15 minučių platformose, klausyti Podbean ir Spotify ir kitų kartų. Ačiū tau, Lin. Iki. Sibet lažybos, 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 lošimo automatai, Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.